Šiandien nacionalinė Lietuvos šventė skirta 1918-aisiais Lietuvos tarybos signatarų parašytam Lietuvos nepriklausomybės aktui paminėti. Kad mano kalba nepavirstų į pamokslą, aš paprasčiausiai nutariau jums perskaityti šios kelis vakare parašytus sakinius. Prieš 44 metus, 1969 metais, vasario 16 dieną, ėjau per šią aikštę savo striukės vidinėje kišenėje, nešinas akvareliniais dažais ant popieriaus lapo nuspalvinta trispalvę, nepriklausomos Lietuvos vėliavą ant popieriaus. Miesto kapinėse ją sudeginau ir prašiau Dievo, kad meilė Lietuvai liepsnotų mano širdyje per visą mano gyvenimą. Kito kelio nebuvo. Tokie mes buvome 16-mečiai. Pradėjau savo 61-uosius. Daug metų šiame mieste buvau benamis. O man taip norėjusi čia gyventi, nes mano gimtajame mieste gyveno man mylimi žmonės, aktorius Vytautas Paukštė ir architektas Arvydas Šliogeris, Klaipėdos džiazo pirmeiviai Romas Malinauskas ir Vytautas Grubliauskas, režisierė Dalia Kanclerytė ir mano treneris Klaipėdos garbės pilietis Martinas Gusevičius. Taigi šiandien aš tariu ačiū Dievui, tariu ačiū savo gimdytojams ir seserims ir visiems bičiuliams, kurie meldėsi, kad broliai pranciškonai sugrįžtų ir turėtų savo namus Klaipėdoje. Ačiū miesto politiniai elitai. Šiandieną mes turime namus ir dar daugiau, šiandien esame liudininkai, turime vėliavą. Ir tai suteikia mano gyvenimui tikrai daugiau autentiškumo ir pilietiškos drąsos. Ačiū, mielas merė Vytautai, už atliktų darbų įvertinimą. Bet perspėju, tai tik užsibrėžtų darbų pradžia. Broliai pranciškonai myli Klaipėdą, jie čia įsikūrė vardan klaipėdiečių. Niekada nemaniau, kad šioje vietoje teks kalbėti vasario 16. Tikiu, kad tai, kas šiandien įvyko, mane dar labiau sustiprins, dar labiau atsiduosiu tarnystę onkologiniams ligoniams ir jų artimiesiems. Šventės proga noriu palinkėti, kad mūsų kartos klaipėdiečiai išliktų laisvų miestų gyventojų vertybę Klaipėdai. Laisvė tai Dievo vardas ir tai laimina jūs visus čia susirinkusius Dievas. Iki susitikimo vilties bėgimo dieną, gegužės 19 dieną. Ačiū labai už vertinimą.
matėmės, laimingas aikštėje, džiugu matyti iš čia, tradicinėme jau 24 kartą vykstančiame koncerte, kurį organizuoja Bendrija Aukuras, Lietuvos vaikai, tėvyniniai Lietuvos. Nutarimas. Čia užimta. Lietuvos taryba savo posėdyje vasario 16 dieną 1918 metais vienu balsu nutarė kreiptis į Rusijos, Vokietijos ir kitų valstybių vyriausybės šiuo pareiškimu. Lietuvos taryba, kaip vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamos pripažintąją tautų apsisprendimo teise ir Lietuvių Vilniaus konferencijos nutarimu rugsėjo mėnesio 18-23 dienos 1917 metais skelbia atstatant nepriklausomą demokratijos pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostinė Vilniuje ir ta valstybė atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Drauge Lietuvos taryba pareiškė, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jos santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušauktas steigimas. Giliu mano įsitikinimu, vasario 16 tai yra viena pačių ryškiausių ir pačių svarbiausių datų Lietuvos istorijoje. Ir nuo to, kaip mes ją suprantame, kaip jie švenčia, kokia jį mums svarbi, labai daug priklauso, kalbant apie valstybės vertybės, pamatinės vertybės valstybės. Visada sakau ir esu tikras to, kuriantis žmogus, tai yra ateities žmogus. Kuriantis žmogus yra vertybė, kuri turėtų būti puoselėjama, skatinama, visomis išgalėmis remiama ir palaikoma. Jaunas žmogus kuriantis, drąsiai sakau, tai yra vertybinė Lietuvos ateitis. Ir todėl labai nuoširdžiai linkėdamas jums visiems, kad ypatingai jauniesiems dainorėliams, šokėjams, atlikėjams, kad visą jūsų gyvenimą daina, šokas, meninis žodis būtų greta ir visada būtų su jumis. Jums tai visada padės, taip niekada nepadės. Ir labai linkiu jums didžiuotis tuo, kad esate klaipėdiečiais. Pasakysiu vieną paprastą dalyką, kuris mane labai sujaudino. Visiškai neseniai, prieš keletą dienų skaičiau
tik pradėjusio dirbti Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretoriaus Džono Kerio sveikinimo Lietuvai vasario 16 dienos proga. Ir šalia daugelį gražių žodžių, kurie parašyti tame sveikinime, mane užkabina viena eilutė. Nepacituosiu jos nuo pradžios iki pabaigos, bet žodžiai: švęskite šventę nuo Klaipėdos iki Vilniaus. Klaipėda matoma net iš Baltųjų rūmų, nuo Kapitolijaus kalvos. Todėl didžiuokitės ir džiaukitės būdami klaipėdiečiais. Padarykite viską, kad jūsų kūryba, jūsų dainos, jūsų menas, atliekamas jūsų menas, garsintų Klaipėdą Lietuvoje, Europoje ir pasaulyje. Tai didi garbė, didi atsakomybė, bet jūs tą galite. Mes jumis tikime sėkmės ir gražių šventės.